Labas vakaras, gerbėmieji BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai iš Kauno Žalgirio arenos. Mes keliamės į Panevėžį, į Kalnapilio areną. Nu, kaip ir minėjau, aukštytijos derbis toks irgi gal principinis derbis. Sieno kiuliame, Reidas ir du... Hamiltonas. Nėra link krepšio. Atsako dviem taškais rūpelės organizuoto palaikymo išjūkos rungtynėse. Na, smagus laiko praleidimas. Linčas, du taškai. Stefanas Peno iš toli, taškų nėra. Dar vieną kamulį pulimėjimą, panevėžiečiai, kiuliame visiškai laisvas, trys taškai ir jau dešimt. Altonas. Gali pats žaisti prieš Maldūną. Tai ir daro, du taškai, lygu. Aštuonas atėjo pagalbą ir nebesugalvojo daugiau ką daryti. Romančenko toks nepavykęs perdavimas, o Rupštavičius tęsė savo solo šau. Pirma asmeninė, pirma ir komandinė. Oi, kokia vagystė. Maldūnas greit tajame polime iš viršaus. 17-0 dabar atkarpa. Taip, taip, teisingai. Ir čia pagaliau ją nutraukė Aleksas Hamiltonas. Hamiltonas. Količius. Ekstra perdavimas, Kučas, nusimestas kamuolys, Hamiltonas. Pataiko. Trys taškai, labai svarbus metimas. Prisvagė kamuolį. Kevičius, Popovičius, Kučas tik dabar sugrįžta į savo aikštelės pusę, kiuliame, smeigia dar vieną tritaškį. Murauskas atakuoja iš toli, pasaiko ir Paulius Murauskas. Buvo vienu metu ir šeštoje vietoje, bet Lietkabelis. Bet dabar turi šansų sugrįžti į pirmo ketvirto. Aleksandras Hamiltonas. Ta proga rūkti į priekį. Matulis be pražangos, perimtas kamuolys ir čia skrydis virš lanko. Martynas dabar jau Paliukėno rankose, jis perdavimas Kučui ir dar vienas dėjimas. Relikas turėjo marės laiko prisitaikyti ir už tai tenka susimokėti. Metimas netikslus. Dar vienas greitas panevėžiečių išpolis, Murauskas nevengia į kontaktą. Vėliau. Kažko įspūdingo taip ir nedemonstruoja Nikoličius. Na, 2,5 taško per rungtynes. Toks vidurkis. Ne kažką. Su 15. Juve ir Lietkabelis panašu, kad turės po 14. Romančenko iš viršaus. Čia dar netikslius komandos draugų metimus. Romančenko antra ataka iš eilės. Koks Peno perdavimas ir 2 taškai. Mantas Rupštavičius. Vasiliauskas prieš tą patį Nikoličių bando žaisti nugarą. Žaidžia iki galo, užtikrintai Vasiliauskas. Taip ir reikėjo tokiais. Išmuštas kamuolys be pražangos. Romančenko iš viršaus į Italiją. Penal galiausiai dar kartą metą ir pagaliau. Čia panevėžyje. Aišku, Kristijano Kiuliame pasirodymas įspūdingas. 21 taškas, 5 rezultatyvus perdavimai.